Taip, Linas ima pirmas kalną. Nes dar esmė nebuvo šiemet. Viskas gerai. Nes jau cika pirks viste, jeigu tiltas dar bus vietoj. Čia aš taip supratau, mums dar bus viste vietoj. Tai šiandien dar važiuosime? Ах, ką, neatsidaro durus? Gerai, svarto, davai. Lina, išleisti ciką? Tik ten vaikai, kad kažkas lūžo. Čia grinas ledas dabar jau ant tų pasidarė. Per daug pavarėjai, vežiau. Жек, Линус, вижу. Штурманы скуртало. Да штурмана, знаешь, как лень был? Да. Agi bijo toliau važiuoti, ką? Pajudam, pajudam. O?
Čia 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 kaip kurogutė. Vis tiek keista, kai jis tenaliai patažiūrė čia. Jėzus, ir nepras važiuoti. Tai ką čia, kartuojamas jau 5 eurai? Jau 5 eurai. Nevaikštom po trasą. Čia tik 2 varo likti ratai, bet... Bet gal ir nereik daugiau. Įsivaizduoju, koks saugus trialas, jeigu senelis užvažiuos. Jeigu su samurajim būtų 4 kart signalas. Va taip, ne jau čia vairo, žinai, kur veikia. Jeigu veikia. Va taip gali ir galvoti. Aš su vairu važiuoju visada signalį. Nes ten nėra už ko užsikabinti daugiau. Atjungiau nachrį signalus dabar. Jeigu net jungtas. Visi geri, kurie blokuojasi.
Jo, anksčiau su šūdais užėdavo. Tai veida jo ar ką, ar harė. Jeigu autobusai važinėja tokiam trasom. Į kurią pusę važiuot? Обломас. Tas ir... Ką manot, šiandien toksai šaunus būrys susirinko, ar tai bus tradicija, ar vėl grįšim prie sporto reikalavimų, kada yra šiek tiek dalyviai nuosaikesni, taip sakykim. Čia trukdo pastoji dusgė bitės, trukdo interviu. Šiandien bus kaip ir etapai tokie, laisva forma, nevaržybos. Tai pramoginis. O kaip jau tais metais? Tais metais nežinau, kaip pagėdžiausiu. Ar skiršim vieni sporto, kitą pramogą. Štai Hanso finišas. Ką jūs manot dalyviai apie tokį renginį? Super! Apie renginio formatą. Ar jūs ar... Tai galinė, ypač galinė. Einam įsikratį. Einam įsipurti. Šaunu, šaunu. Matom, esat naujokai. Kokios yra nuotaikos, kokie įspūdžiai apie pirmą tą renginuką? Kaip, kaip technika, bandom, negenda? Bandom sulaužyti. Valytuvai veikia? Bandom sulaužyti, bet nelūžta. Mercedesai nelūžta, tai čia jau sena tiesa yra. Jūs matyt. Ko ateityje tikėtumėtės iš tokių renginukų? Ar daugiau ekstrymo, ar daugiau greičio, galbūt purvo, kažkokių... Purvo. Purvo žiemą sudėtingai surasti. Panašu, kad sekančią žiemą jau bus nemažai purvo, jeigu taip ir toliau. Supratau. Gerai, purvo tikrai, aš manau, kad ras organizatoriai. Ačiū jum. Kartą į mėnesį važiuotume, manau, drąsiai. Galima būtų sunkumas normalus, nu dar nesibaigė diena, aišku, dar
Dažniausiai labai tokį dieną tik prasideda. Kokios jūsų prognozės, kokią prognozuojat vietą, galbūt į dešimtuką pateksit turbūt su Subaru? Aišku. Esam laimėtojai, nes mes ką norėsim, tą rodysim. Atrodo, smarkiai nerau. Kaip kitaip sužuosim? Nu, užteks man. Rau, rau. Lydus iš vairo paskutinu. Medalinį darysim buferį jau. Tai kai medinis?